avangardinio undergroundo gurmanams šis projektas, manau, bus tikras gardės. Aisas Alhisam. Aisas Alhisam. Aisas Alhisam. Aisas Alhisam. Aisas Alhisam. Aisas Alhisam. Ejau, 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 tikrink. Aisas Alhisam. MC Lyga, Lukas. Kai viskas užpisa, darau tik dėl savęs. Tai reikia tik akimirkos ir mano smegenis išneš. Raimai bytis grečiai, žiurpuliukas toks nesveikas, kartais krečia. Kai viskas užpisa, darau tik dėl savęs. Tai reikia tik akimirkos ir mano smegenis išneš. Raimai bytis grečiai, žiurpuliukas toks nesveikas, kartais krečia. Rankos kyla į viršų, į aukštą trečią. Čia pasidarė karštą, užkaitinom kaip pečių, bratukai per petį ir šitą tūsą desiam. Pabėgsim nuo bėdų, ilgai laukta ekstazė. Išjudinai masę, man užteks pažadint širdį. Burnoti drąsus, tegu toliau mūsų negirdi. Tam, kas jį supranta, hipopas nesmirdi. Aisas Alhisam, tai tik pradžia raimų virtiniai. Aisas Alhisam, dar su vienu užtaisų minčių. Pagauni dalyką tiesą, kurio vis norisi. Klausyk dabar šio davai. Tai tik tai keletas minčių, matavime intro. Padarėm kaip norėjom ir jūs klausyti kinkiam. Savo lyriniam pinkliam supinėm kasdienybės nuotrupas. Klausyk, gilinkis, bandyk pagauti nuotaiką. Aisas Alhisam ir pirmas mūsų epas. Nebe pirmi metai repė ir nesvarbu, ką masto internetiniai zadrotai. Beginner ar pro, tai darom savaip tarp savų, bet kur nemėtom trekų. Jeigu gatvėj malalietkos nešaukė, žiūrėk, čia Aisas. Tai dar nereiškia, jau šitai kultūrai nedaviau nieko, kiekvienas nešom savo indėlį, mažą ar didelį. Svarbu tai būtų tikra, tada ir vertė turi kitą. Tada ir vertė turi kitą. Aisas Alhisam, dar su vienu užtaisų minčių. Pagauni dalyką tiesą, kurio vis norisi dar. Aisas Alhisam, dar su vienu užtaisų minčių. Pagauni dalyką tiesą, kurio vis norisi dar. Nevaikščiokim kitų jau išmintais keliais, eikim tais, kurių dar nėra, ir taip atrasim naujus. Jo, negi netinka biški paniai. Sustavim šneku. Jau nesvarbu, kokį kelią pasirinksi, vis vien teks įveikti žygį, trūkantį visą gyvenimą. Tik vieniems tai lengva, kitiems be galo sunku bent iš vietos pajudėti. Kiekvienas sukasi kaip gali, vieni vagia ir pizdina, kitus supizdina ir apogė. Realybė tokia, kartais priverčia nuėti blogojų keliu. Nors yra milijonas kitų gerų, bet nusiminti neverta. Kiekvienas turi dar kartą, dar vieną šansą pakeist maršrutą. Nesunku, kai turi draugų, kurie supranta, prireikus ištiesia pagalbos ranką. Ir pasirodo, jog šis kelias netoks sunkus, ir pamatai, kad dangus pasidarė toks ramus. Jau pasidarė toks ramus. Bėgu su bet kuo, bet kur ir bet kada, kad tik užmirščiau negatyvą. Supanti mane nesvarbus kelia ženklai, kas sako jie, kiekvienas turi savo taką. Ir plana B, nusuk nuo magistralės, šliauš iš lėto ten, kur aklavietė, kad nieks nepamatytų, koks tu būni užsiparinęs. Nes ar kam tai rūpi, bet gal taip ir turi būti. Kiekvienas savo schemose blūdyje, mintyse kapstosi, tamsoje vaikšto siekdamas susiprasti ar supaprastinti požiūrį į savo gyvenimą. Vietoje smulkau žemėlapio nusibrėžti tik tai apytikslį planą, susimastymams paliekant mažiau vietos, daugiau laisvei. Kelius pasirenkame patys,
Arba jos pakišo tam tikros situacijos, kai nebebūna galimybių variacijoms. Renkiesi tą, kuris yra likęs, dažniausiai kaip taisyklės nebūna teisingas. Tai prasideda rebusai sudėtingi, strateguojam, derinam, apgaudinėjam, parinam, razvodim kažką, kad būtų kažkokia nauda savo kelionėse į niekur. Kiekvienas kažko siekiam ir mūsų laimės kaina tampa kažkieno nelaimė. Mano paties keliai man kelia baimė, kai pasižiūriu iš šalies, rodo tiek daug beprasmybės, kiek nereikalingų poelgių, posakių su neteisingu potekstėm, prarūkytom popietėm. Rodos ieškau rakto nuo laimės, užrakto kelių užburtų, tikėjau seinas į ateitį, kol supratau šis kelias vedė tik į nebūtį. Keičiau esamą padėtį, išvykęs į užsienį, pradėjau minti naujus kelius ir kol kas manau, jie veda tik į gerą. Aisas, Algisam, nuotrupos. Tikrai. Gimimas ir mirtis du neišvengiami dalykai. Tačiau tarp jų dar yra atkarpa, kuri kas kart trumpėja nestabdoma. O mes visi judam iš pradžios į pabaigą. Ir ką už nugarį paliekam, nešiojam savyje smegenų vingiuose. Mintise, kai lieku vienas namuose, ar kai nostalgija kamuoja užsienyje. Vartau lyg knygos puslapius, tarsi jie būtų šalia, pasiekiami ranka. Tačiau tai tik mano minčių vaizdiniai kelionėjais, painiais praeities labirintais. Suktais keliais vaikščiau tais laikais, vienus jų prisiminus nusišypsai. Kitus gi norėtųsi pamiršti iš viso. Buvo visko, nuo tautinių šokių būrelių iki įtarimų žmogžudystė. Visi tie tiesūs keliai bei klyskeliai formavo požiūrį, to pačiu ant pečių kraudami lemažą, bagažą, kurį tampausi su savim kartu, džiausmą ir lažą. Karočia pilna ekipaža, tai vadinama gyvenimo stažu. Tai tik tai nuotrupos dviejų žmonių kasdienybės, keletas ištraukų iš gyvenimo knygos. Tai tik tais mūsų gyvenimo nuotrupos, jas kartais kopiam kaip nuotraukas, abu namėtam kaip nuorukas. Kai užkamuoja nuovargis, dėliojame tai, po to žiūrim, kas gaunasi, nauji vaizdai. O būna ir matyti, bandyk jas vytis, kai kitas rytas, viskas išdarkyta. Nes tai tik mūsų gyvenimo nuotrupos, nuotrupos. Iš smulkių detalių renkam gyvenimą, neturim kito pasirinkimo. Hei, bet kartais tai kabina. Dažnai geriau kažką daryt, negu kalbėt, kaip to sunku. Versti visą kaltę ant kitų, kiekvienas nešam savo mantą. Turim krūvą variantų, tada vienintelį išbandę skundžiamės, kodėl tokie išbandymai būtent man tenka. Ai, tada ir jėgos išsenka. Ieškom universalų sėkmės recepto, bet nusiveliam, nes pasirodo tokio nėra. Bėda, ką daryt tada, jei matai tik negatyvą. Visame kame belieka jį išryškinti kaip fotojuosta. Visokie vaizdiniai atgyja, žaviesi, kol nenusibosta. Praeitį klijuoji su tuo, ką turi dabar, ir gauni dalyką tiesą, kurio vis norisi dar. Mūsų gyvenimo nuotrupos, jas kartais kopiam kaip nuotraukas, abu namėtum kaip nuorukas. Kai užkamuoja nuovargis, dėliojame tai, po to žiūrim, kas gaunasi, nauji vaizdai. O būna ir matyti, bandyk jas vytis, kai kitas rytas, viskas išdarkyta. Nes tai tik mūsų gyvenimo nuotrupos. Yeah, what the boss? Melas, tai pliusas ar minusas tavo gyvenime? Atsakyk pats savo.
Neretai dėka savo pačių aplaidumo silpnumo akimirką prarandam budrumą, įsiveliam į apgaulės pinklės. Vedmainystės dėka kažkieno numegsta tinklą, ieškodami jame paguodos tampam žaidimo dalimi, darydamiesi ką atsiremti, pamirštam savisaugos jausmą, prisileisdami bet ką, kas neva užjaučia išklauso, leidžia užsimiršti, suteikdami viltį iš tiesų bando kuo labiau priartėti, laviruodami jausmais veidus dengti kaukėm, taip vaidindami savo pačių sukurtą apgaulę, kovoje už vietą pasaulę. O kur pasidėti, kai aplink dauguma tik ir taikos, iš už nugaros apeiti, svarbu gerai sužaisti, tikslas dengia priemonės, o ko daugiau ir bereikia, kai tokie lūzerių filosofija plačiai žmonijos naudojama, tose srityse, kur savigarba ignoruojama, melas giliai leidė savo šaknys, įpratę nuolat protapys, patys nebežino kom tikėti, kur pasidėti, kai laišlenda iš maišo, o kur tada bėgti, kai stovėdamas prieš veidrodį, matai tik dar vieną savo kaukę, nusimk žmogau, nusimk ją, nes tik su ją tampi pats savo svetimas. Apsilaižu lūpas ir vėl bando iš naujo neatsigavę. Nuo euforijos tęsia purvinų žodžių purvino kelią. Klastingos mintys veikiančios kaip pavojingas ginklas gali užmigdyti ant laurų greitai ir neskausmingai, bet stop, kyla įtarimas ir dingteli, kad tai netikra. Taip, taip, tai netikra. Kalbos apipilto sirpų gerai skamba, bet niekam nepatinka būti mausomu, sunku susilaikyti kartais nuo klastos. O tiesa to neatstos, jeigu sėki naudos, aišku, kol mes dar neverslo įmonės ir nesegam santykių į įmonės, mums rūpi, kas čia su mumis ir kas mus išgirs. Pažiūrėjęs į tas veidus, suprantu, kad neturiu teisės meluoti, negaliu, juk aš nebeprotis, tai būtų per brangu. Jame šaukame smagiai ir šaukiai, su kuri gyvename linksmai, alus kartus svaigina mūsų visus, jauni, seni, visi mes čia linksmi. Prabundu pažadintas, kažkieno knarkimo, praplėšęs akis pastebiu, esu ne savo chatui, kitoj lovo elhašas vanelino. Nichujovas rytas, nuo pat pirmų minučių šparino. Minčių nulis, atsiminimų irgi, žinau, jog šiandien į darbą, plius pamaina rytinė, galva lyg akmeninė, apžiūrinėjau suplyšusią striukę ir suprantu, jog veiksmo šiokio tokio būta, užčiuopiu sutinės snukis, tiksliau kairioji jo pusė, vadinasi, mušiausi su kažkuo arba kažkas mušė, ko gero patekau į kokį nevykusį tūsą, nors pagal planą vakar vakare kažkur žirmūnose turėjau apžiūrinėti naują sesės būtą, nepamenu, jog būčiau matęs ją, nepamenu iš vis, ar buvom susitikę, mintimis bandau grįžti į dieną vakarykštę, dėja tos kadrus matyt kažkas prakirpė bus, bandau surišti galus, gaunu tik padrikus vaizdus. Hata, trūlas, opera, bička, bromas, kipišas, rytas blaivykloj, burnoj sušnekas, savijauta chujova, po vakar, vapšė galiakas, plius neatsimenu, kaip čia patekęs ir kodėl, reikia viską išsiaiškinti, todėl, po poros smūgų koja į duris girdžiu, rakinant spiną, vardas pavardė balsu, taip aš. Rankas už nugaros, veidu į sieną. Klausimas, kiek valandų ir kame problemos? Atsakymas 9 netenkina. Jau porą valandų turiu būt darbe, o dar ilgai aš čia. Pasirašysiu už daiktus, gausi baudas kvitą ir laisvas. Ir štai aš gatvėj, įkvėpiu gryno oro, bandau jungt mobilų. Suka išsikrovęs, kišeniai sugrapčiau kelis litus su centais. Čia Kalnų parko stotelė, vadinasi netoli centras. Varau į maksimą, alaus paimsiu ir fui snim tą darbą. Rytoj ryte sugalvosiu kažkokį atmazą. Kažkokį atmazą. Yeah, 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 yeah.
Išpiešti kadrai, nepažįstami koridoriai. Šiandien taip šudinai, į aikštės vidurį lėtai slenku, kad sužinočiau, ką aš čia veikiu. Betonas sienas aplinkui, o aš plaukiu. Išpiešti kadrai, nepažįstami koridoriai. Šiandien taip šudinai, į aikštės vidurį lėtai slenku, kad sužinočiau, ką aš čia veikiu. Betonas sienas aplinkui, o aš plaukiu. Realiai, karo čia ten Lėt Net pas neatsimenu, karočiai Fū, tipo, taip bais ir atsipundu blavykui, karočiai, blia. Ir po to kitą dieną dar susitikau Sistrą, tipo, Sistrą sakė, o aš ten pas ją atėjęs, tai, karočiai, plėrį pasiskolinau, tipo, iš jos, to plėrį iš vis, kaip nemačiau, net nežinau, kur yra, čia praibau ir tą plėrį, karočiai, ir dar, nu, ir visos dienos pasiekmėj, dar, karočiai, 24 lydus su centais baudos už tai, kad, tipo, naktį praleidau pas juos ten blavykui, tipo, tavo, prikinti. Išpiešti kadrai, nepažįstami koridoriai. Šiandien taip šudinai, į aikštės vidurį lėtai slenku, kad sužinočiau, ką aš čia veikiu. Betonas sienas aplinkui, o aš plaukiu. Išpiešti kadrai, nepažįstami koridoriai. Šiandien taip šudinai, į aikštės vidurį lėtai slenku, kad sužinočiau, ką aš čia veikiu. Betonas sienas aplinkui, o aš plaukiu. Ale kaip škauda galva, oi. MLP Pagal žemėlapį, centrinė, Švedijos dalis, laikyk free, atsireguliuok, ausys, čia nebus bis, savai meišku, niekas nekvies, na bis, čia tie MCs, kurio žino ne visi, tačiau mes darom savo ir tikim savimi, todėl klausyk, gilinkis, bandyk suprasti, išvėl čia esmė, juk tai nėra tik pasakos be prasmės, kas mes, paprasti žmonės, iš masės, kas mes, vidurinioji klasė, čia laisvas stilius, todėl būna, Pasimeta frazės ir nieko keisto, kai taip užpilta duomenų bazė. Šitą muziką nemasėm, patys suprasit, laikykit ją dikai, gal savo kažką atrasit. Nereikia ačiū, turėk dar keletą frazių pridačių. Nesu gimęs, nei įrašyti, tačiau darau tiek vieną, tiek kitą, kol defvišas ramiai. Derina bitą, va taip va paprastai, neišlipant iš rėmų, jos jebraižom. Naujas schemas, ISO ir algi tandemas, paduosim jum keletą gyvenimiškų temų. Jau, linkėjimai visiems, kas su mumis vienoj temoj. Žygia gadina mano hip-hopą. Nieko daugiau nebamoku. Aš nieko nepadariu. Tik kartį pridėjau veidę visai. Sėdžiu, darau, kas man patinka, žodžius lėju. Visokios mintys kyla, kai euforijos jausmą jaučiu, kaifuoju, tarsi prabangioj piloj. Leis mano skardą stebėti viską pro spalvotus sakinius, jau. Dėlioju sakinius, tai vienas iš būdų pakilt aukštai. Aukščiau nei manei. Pabandyk ir tu, neišnykti tarp piktų veidų. Rasti savo kelią, jų visokių yra. Aš savą įrandu, tyliai pasiploju ir plaukiu toliau kliučių. Matau įvairių, bet tai ne problema. Kitų turiu ir kiti jų turi. Tikriausiai svarbesnių, aš einu ir gyvenu. Viskas ramiai galima sakyti, kad lygiai nesiveliu intrigas gaudau bangas pozityvės
Girdžiu euforijos šnabždesį tylų ir tai leidžia suprasti, jog einu teisingų kelių, kad ir tūkstantis mylių nuo draugų nostalgijai neskęstų. Darau savo reikalą, žinau, yra palaikančių, nors ir nedaug jų, jie tarsi stimulas, nenuleisti rankų, kad ir kaip bebūtų sunku. Kasdieninėse dramose dažnai randu save savo paties norų apsuptie. Žinau, tai tik tai laikina ir ateity jie virs realybė mano kasdienybei. Todėl apsiginklavęs kantrybę pasitinku dar vieną dieną, dar vienu žingsniu arčiau link to, apie ką ši tema. Užkloja miestą, žibintai pradeda pamainą savo. Atsimenu Cvirkoj, prieš porą valandų startavo malūnininkais iš plasmasinių stakanų. Tekstai, freestylai, sopo programė, viršaus sprogdinom gramą. Ta proga rimtas temas gvildenom, svarstėm kas ir kodėl. Kinų lyg Cvirka, stoteliai juk dabar kitų vardų vadina sostinės savivaldybėje. Savos intrigos, savas supratimas, realiai ne mūsų nosiai visas tas žaidimas. Kiekvienas turi savo nuomonę, lai lieka su ją. Prie temos grįšim kitą kartą, jeigu bus verta. Nuo starto iki finišo, poros valandų tarpas, naktinis centras, žavi savitų žavesių. Čia judesys, bet kuriuo paros metu, nuo girtų vaikų iki apdolbanų mergų, ieškančių nuotykių, viskas savų kelių. Ir aš kaip visada savų į kalvarkę linguoju, stendai, reklamos, blondinės, plasmasinės, nichujovais apatiniais, pagavo žvilgsnį kažkokios pardos vitrinoj, naujos kolekcijos reklama prikabino, plus prio taip, kad net ir lėlės netrodo žaislinės. The Dino Spectrum, daužo ausinėse, stotelėje girti mielki, laukia naktinio. Ir aš neskubėdamas judu link rajono, va tokia panorama, miestas naktyje. Kiekvienas čia savo temoje, kas tūsina centre, kas rajonuose juda, kas valo chatas, kam nachui tokios varkės, ramiai, be parkių, laiptai žemyn link barako. Naktinis miestas, kiekvienas čia turim savo variantų. Miestas naktyje, blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. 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 Šią naktį pilnatis, ji kaip niekada arti mano galvos. Pamiršta trintis prekybos centrų eilėse, negavęs algos, vyrukas alkano magim, be darbo ieško nakčiai aukos. Pažiūriu į jį, sakau, niekada nebūsiu vienas tokių. Toli nuo namų, išpaišytam patvory, išjungtos paskutinės šviesos. Mažai romantikas ir vaikščiat noras, išblėsi žvarbus vėjas. Daro šį vakarą vėsų, keli praeiviai eina šiaip sau, nerasdami savo vietos. Gęsta lemputės, paskutinis monolitas, dar neina miegot, gyvas iki pat ryto. Gyvenimas verda už jo durų, girdi riksmus, šaukia kažkokia tai dūra. Ant buvusio pahūro, dabar jos sėja tik tai namo armatūra. Pragaras kaip kalėjime, nuolatiniai išgerinėjimai, visą tai apvainikuoja vaikas. O kitą naktį tas pats scenarijus, tas pats laikas. Blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. Blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. Blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. Blankio žibintų šviesoje. Blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. Blankio žibintų šviesoje, miestas naktyje. Blankio žibintų šviesoje.
Mums taikomas normatyvos laiko tėkmėje, kurioje gyvenimas yra ilga atkarpa. Ji kas kartą keičiasi, keičiamės ir mes su ją. Praeitį patirtimi, versdami, šlifuodami unikalumą. Vardant to bulumo, siekdami kažko neatrasto. Neretai pamirštame, kas įprasta, paprasta. Žiūrėdami tolin to, kas panosė nematome. Po to svarstome, mastome, kodėl tose pačiose vietose. Klumpame, grįstame, reikia daryti išvadas. Visi tai pripažįstame, kyla klausimai įprasti. Kodėl nedarome, žinome, kai turime ką pasakyti, tylime, o dažnai kalbame. Tik kad užpildyt tylą, mintyse kurdami perspektyvą. Ja, paliekame, tik tai minčių žaidimams, va tau ir visas supratimas. Žinojimas, toli gražu nėra jėga, jeigu nemoki išnaudoti ją, o čia ir slypi. Visa matematika, teorija, reikia paversti praktiką, nori, kad jis sulauks atgarsių, atrodo viskas paprasta. Tik kai jau pradedi kapstyt giliau suvoki, jog vis daugia klausimų, atsakymų, į kurias niekas nedalyja veltui. O aišku, taip norėtųsi sėdėti sau be pastangų sukūrus dabartį, be darbo garantavus ateitį, tik va jog čia ne laikas ir ne vieta svajoti. Laikrodis nestovė, o skaičiuoja net ir veltui, išvaistoma laiką, dėdamas prie bendro rezultato, kas gaunasi, patys mato. Kartais pastebiuosi, kaip ir vieną dieną išgyvenimai pakeičia veido mimiką kelis kartus. Apsiverčia viskas ir nežinai toliau kaip bus. Mintis apie geresnę ateitį ir kaip priversti ją ateiti. Pasisaugoti, planuoti ar bandyti su ugnimi žaisti. Bet tada susimastau, kad ne viskas prieš akyje. Mes jau dabar turime jau šį bei tą. Akimirkom ekstazė kurti gali padėti perėti svajonėms jūros. Tada aš pamirštu apie tikslus, noriu kilti laiptis aukščiau. Bet nusileidžiu apačion, kad vėl grynų orų pakvepuočiau. Nes jis toks ir čia, kur žmonės verkia ir džiaugiasi, kur žmonės tikri. Tai prisimenu su ilgesiu, tai į mano sentimentų jūra įkris. Geriausi čiūvai man pirmiausia draugai, tik tais po to MC's. Еще раз пройдя насквозь этот каркас времени, все равно мы чувствуем в себе неуверенность немеренную. Боимся различных мнений, хотя как инстинкт нас заложено. То же самое стремление бить и воспаление. Почувствуй, что такое жизнь на самом деле. Еще раз попробуй перечеркнуть жирную чертой все плохое, что было сделано в этой жизни. Попробуй последний раз поднять окровавленные кулаки перед боем. Быть вольным, дышать волей, либо как голодный волк вой от боли. И не предпочитаешь сыграть заново, но сыграть тогда уж от другой роли. Если будет дозволено тебе и твоей своре, которой не станет вскоре. Mūsų daugiabučiuose kiekvienas savo raimuose kuičiasi, kol patampa tarsi judučiasi. Reno šaukia sesijai, dar kartą grįžt prie mikrofono. Nesvarbu, kokiu oru darau hip-hopą, ne dėl tų, kurie girdėja repo grupių porą, aiškina ir komentuoja forume. Kol jie kalba, mes judame. Čia jau nedvėsia šį kartą, čia mūsų banda. Gali nepatikti, bet siekiame daryt hip-hopą tikrą, kol jį įvertins kaip juodąją hikrą. Ne naujokai reikale, tad ko toliau, to labiau prie maiko vikrus. Drąsus ir stiprus, mačiau kaip madistai nustipdavo, išbandė viską nuo disko iki emo. Tuo tarpu mes jau nepaaugliai, prie to paties likom, toliau atstovaujam rūką ir MC lygą. Latrų pasipi. O iš nasrų styrojo tokios aštrios iltys. Čia jum bratuchas, čia jum bratuchas, čia jum bratuchas, čia jum bratuchas. Maškušiai įsiklausykit į bratuchų prūkas. MC lyga ir rūkas tandemas, kvildenantis tas pačias temas. Gyvenam šito šūdo, kas be būtų, ką likimas be iškrėstų. Nepasiduodam, atgal duodam su kupu. Nenuvertinkit jėgų, kurias suteikia hip-hopas. Ieškodamas, kiekvienas randa savo nišą. Mano paieškas jau baigėsi senai. Viena šeima, vienas gyvenimas.
Yeah. Žmogau, kvėpuok. Visada tai darau iš širdies ir iš savo ego syvų. Niekada pasyviai toli tiesiai į dangų. Ženklus rodau rankom, tai mano magija, mano koncentracija ir disciplina. MC lyga jau skilanti adrenalina kas dieną iš širdies, iš širdis plėnų į plėną. Galėjai rinktis tarp šūdų ir to, kas tikra. Reprezentuojam tai, kas gyva ir niekada nemiršta. Tad atsilošk ir išties rankas į viršų, kad nepamirštum, kad tavo rankos siekia. Kai kuriais keliais keliaudami pasiklystam, mūsų žodis kelias, kad mus atpažintum, prisidėtum prie vienybės ir vertybių iš salos esybės. Daužykiai šipulis savo įdas, gėdas, tu pats savo dievas, pats savo teisėjas ir savo rolių aktorius. Tai mano pragaras, rojus mano terpė, mano vizijų, sapnai ir minčių traukiniai, tai ką vadinu kūrybą. Rašau rankom ir balsas kyla gam, kad išreikštų viską. MC tas, kuris moka dalintis, o ne vien virvutes iš žodžių pinti. Kaip jūs ir patys supratot, šis trekas derinys penkių skirtingų MC outro. Nuotrupos EP, viskas eina į pabaigą ir čia bus paskutinis gabalas. Šitame CD sudėsim taškus ant i ir galėsi klausyt, vertint. Vėliau forume dėsi savo niekieno nedominančią nuomonę. Ką išgirdai, kaip supratai ir panašiai. Praėjo metai ir mes pristatom savo stafą dikai. Nes to neįvertinsi pinigais, realus faktai nekainuoja. Jis veria kasdienybės varstyklę savo svorių. Į vieną ar į kitą pusę, kaip tik tai nori. Ir nesvarbu ką tu galvoji, svarbu kaip iš tiesų yra, o visa kita tik tai lyrika, kurią gali palikti tarp durį, jeigu ką. Pas mus jinai nelimpa. Manau užtenka. Maksas, Algi, Toginis, Radikalas ir aš. Nuotrupos EP. Nuotrupos EP. Aš pasakiau nuotrupos EP. Ir aišku dar vienas žmogus su mumis čia, DJ Justinės. Kągi, kiekviena pradžia turi ir pabaigą. Neišimtis ir mūsų epas. Ačiū visiems, kas prie jo prisidėjo. DJ Justinės, Afigenis, Skrečiai, Viskas Ore, Rūkas, Radikalas, Soul Kitchen Records, gera virtuvėlė, dabar tu sėdi ten Klaipėdai, kada nors apsilankysim po libomų. Toga, Norvegija, kaip ten sekasi tau, hei. Matas, Rūkas for life, Vokietė ir miestas naktyje, nemoku aš tai dainuot. Death Wish, pumcik, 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 beatboxas afigenas. Max Kam, aka Twix One, Rūta, DJ Nave, superinis kretas nuotrupoms. Vaiva, Gazas, DJ Senis, Ketchas. Metek, metek, metek. Visiem tiem, kas klausėsi šito įrašo, labai didelis ačiū. Čia Baisas, MC Lygas. Iki.